Ooh. Kažkokia iškirsta anga. Įdomiai. Šitam skardelį. Iš molio, tai čia buvo ką veikti iškirsti. Bet šiukšlynas tai juodas. Juodas. Nežinau, kam čia iškirsta, gal kaip pasislėpimui nuo lietaus. Manau, iki tokio lygio tikrai Dunojus pakyla per potvinius. Pavasarį, žiemą. Gal va čia lūželis slepiasi nuo lietaus, dar kažko žvėjai. Brakūšos. Sunku pasakyti. Aš viskas baigiau pakuotis, jau 9:30. Nėra taip šilta, apie 15 laipsnių dabar. Toks vėjas gan nemažas. 7 metrai per sekundę. 6 metrai per sekundę, tai viską apsirengiau. Nu ne viską, viršų, kelnes susidėjau. Kaip rudenį. Bet tai čia dar tik tais šiandien ir rytoj. Paskui vėl 28. Iš užvakar vlogo nemažai čia žiūriu, jūsų klausimų padavė. Tai keletą atsakysiu. Ar planuose yra kada išvykti didžiąją kelionę su automobiliu? Kažkokių didelių planų tai nelabai turiu su automobiliu. Bent jau kol kas. Kol dar turiu save, savo sveiką kūną, tai automobilis kol kas dedu į šoną. Kaip mano dantis? Dabar kol kas gerai. Sakau, turiu tą skalavimo skystį. Tai visą laiką pasiruošęs, jeigu vėl pradės skaudėti, pradėsiu jau skalau su to dezinfekciniu. Bet dabar praėjo po drusko skalavimo. Porą momentų, kurie tau pačiam labiausiai patiko, įsiminė ir porą, kurių nenorėtum pakartoti. Na, kas tikrai įsiminė, tai kai atsikeli anksti ryte iš palapinės ir žiūri, baidarės nėra. Jinai kažkur vidury upės plaukėja, stovi vietoj. Tai čia dėl to, kad jos neprirakinau, neprisegiau, tai čia to pačiu įsimintinas ir tuo pačiu nenu... Labas ir tau. Ir tuo pačiu tas momentas, kurio nenorėčiau pakartoti, tai visą laiką prisieginėt baidarę. Žinoma, Iron Gates'ai, tie skardžiai. Žiauri gražu, žiauri gražu. Nelok, nelok. Aš tik baidarininkas. Taip pat Vokietijoje turėjau keltą tokių krioklių, nelabai malonių, ten buvo tikrai komplikuota juos ir praeiti, ir net pavojinga, tai tokių momentų, nu nesakau, kad nenorėčiau pakartoti, ne, nu gal ir reikėtų, tai reikėtų, bet tiesiog ir atsakymas tai, kad nelabai kažką aš ten turėjau kitos galimybės padaryti, tiesiog reikėjo eiti per tą krioklį. Nu tai va, tokių buvo momentų. Bet šiaip tais viskas cool, ir miestų pamačiau, ir daug gamtos pamačiau, ir toliau gamta tęsiasi, tai viskas gerai. Ar daug kalbėsiu su savimi? Būna, būna. Tikrai kažkokiom temom padiskutuoju pats su savim. Bet man čia to ir, man ir kelionės nereikia, aš tą patį darau ir namuose Kaune. Ar organizuoju susitikimą po kelionės? Čia labai toksai dviprasmiškas klausimas, nes taip ir ne. Atsakymas būtų ne, jeigu reikės karantinuotis ir 10 dienų sėdėti ir paskui po karantinavimo sudaryti sutikimą, man toksai kažkaip beryšio, nežinau kaip jums atrodo. O jeigu nereikės karantinuotis, tada taip, planuoju daryti sutikimą. Dar norėtum, kad dar štuką kilų nuplaukt, štukytę. Jo, kodėlgi ne, tik tai sora jau turbūt tokie labiau vės ir vėjas kils. Kas nelabai duoda komforto. Iš dalies, nu, mėnesį anksčiau būčiau pradėjęs kelionę, tai turbūt viskas būtų čiki, super.
Bet, nu, apskritai reikia džiaugtis, kad man pavyko iš Lietuvos išvažiuoti, nes tada dar buvo korona, ten sienos atidarytos, uždarytos, sekė tą visą stadiją, tai ir tai labai džiaugiuosi, kad man pavyko birželio 22 išvažiuoti iš Lietuvos. Tai jau čia negalėjau kitaip spręsti. Ar to vandens filtras filtruoja ir sūrų vandenį? Nu, ta prasme, sūrų vandenį, tai manau, filtruoja, bet kad iš sūraus padaryti nesūrų, tai ten truputį kitokių filtrų reikia. Bet yra tokie filtrai, jie biški kitaip atrodo, kita kaina. Dar vienas rimtas tiltukas. Na, toks neblogas. Noriu aš perplaukti per tą tarpą tarp šitų baržų. Bet ta barža visiškai pasisuko, nes nei laikosi tik ant to priekį inkaro. Bet gal atsisuks. Blemba, toliau sukasi jinai. Eina savo. Pralysiu. Turėčiau. Eto. Tikrina. O. Nu va, o čianais įdomus dalykas yra, čia yra kanalas į Juodą jūrą. Nuo Černovodos to miesto, kuris yra štai va čia. Ir jei neklystu, 64 km kanalas iki Juodosios jūros ir viskas. Liaudiškai tariant, šortkutas. Jeigu čia taip plaukčiau, du šliuzai yra. Ir turbūt per 2 dienas pasiekčiu Juodą jūrą. Bet manęs tas nelabai domina. Mane domina tik tais miestą kaip patekti. Tai aš jaučiu biškiai plauksiu, nes man patogu iš tenais tiesiai į centrą pakliūti. O paskui vėl grįšiu čianais, bum, į pagrindinę vagą. Teoriškai Juodosios jūros altitudė. Vandens lygis jau yra nuo nulis. Čia turėtų būti biškiai aukščiau, tai vandens tėkmėje turėtų būti ta kryptim. Tai paskui reikės man čianais prieš srovę pakapoti, bet nedaug va. Aš planuoju pasistatyti baidarę, kur tas namukas netoli tilto, tai čia yra apie 500 metrų. Ne kaip tada, buvo 3 km ir ten buvo tikrai stipresnė srovė. Ir tada tiesiai į centrą. Čia dar vietinis atėjo, kažką pradėjo klausinėti apie policiją ir panašiai, gal jis čia bijo, kad aš biškį nelegaliai čia prisiparkavau. Tai Google Translatoris ištransliavom viską, susišnikėm, a, sako, ok, welcome to the city. Nu ką, welcome to the city. O, kaip gražiai, pasitiko mane. Nelok.
Myli mane šunys. Tai gavau dar klausimą. Iš šitų šalių 10, kuriuose nesu buvęs niekad, tai nemažai šalių. Austrija niekad nebuvau buvęs, paskui Vengrija niekad nebuvau, Kroatija, Serbija, Bulgarija. Nemažai. Tai žodžiu, viskas normaliai. Dabar policija važiuoja. Tai įdomu, stabdys, nestabdys. Dar policija, aina savo. Nu, aišku, čia kanalas, tai gal dėl to yra reikalų. Tai va, tai nemažai šalių. Pirmą kartą man čia yra, todėl man pačiam egzotika. Visa čia ištyrinė dalyką. Šviesu, gražu. Stvarkyta. Einam ieškot bankomato. Čia jau čia centras. Nice. Nu va, kažką radau. Gražus pinigai visai. Lėjos. Tai nusigrindinau 200 lėjų, kas yra apie 41 euras. Tai va, vienas checkpointas padarytas. Ir dabar atsimenu, kad kaukės nepasiėmiau. Varau pasimsiu kaukę ir pasimsiu šiukšlės. Išmėsiu šiukšlės, tada varysim pasipildyti mano Vodafone kortelę, vietinę. Nes vietiniai korteliai 15-20 gigų man dar pravežtų čionais Rumunijoje. Neaišku, koks bus internetas Ukrainoje, tai gal net ir Ukrainos kortelę dar pirksiu. Aišku, prancūziška veikia ir Ukrainoje, bet gerai turėti vietinę. Ką radau, šiukšlės taip pat, einam toliau. Va, dabar man Vodafone reikėtų, einam pasižiūrėsim. Nice. Net neapsimoka papildymo pirkt. Naują kartelę nusipirkau. Kainavo 29. Tai čia grubiai 6 eurai. Kažkas tokio. 8 gigų. Einam, ištestuosim. Boom. Saliut. 80 tūkstančių megabaitų plus 2000 minučių ir 1000 minut international. Wow. Nu va, prisiskambinau. Sunkiai? Ne, tai pirmą kartą, ta prasme, man iš jokių kortelių neleido į lietuvišką skambinti. Jokių. Aha. Dabar, žinai, Rumunijoje pasiėmiau Vodafone, nors ir prieš tai turėjau Vodafone, bet tau irgi neleido prisiskambinti. Dabar iš kito Vodafone pasiėmiau. Dabar turiu 1000 minučių international. Tai dabar nekainuoja tau? Man tai ne, tau tai ten turėtų mažai irgi kainuot atsiliepti. Nu ką, jau, kreikti. Tai va, dabar ką? Atvariau miestelį, užsipirksiu maisto. Aš klausiu, ką sakau, gerai palikti, nes aš dabar su vaiku kalbu čia. Gerai, nu, sakyk. Tai dabar, žinai, vandens užsipildysiu, maisto užsipirksiu ir viskas plauks toliau. Pavalgysiu dar kur. Așa, deci problema este că el are nevoie să punem în afară Lituania și... Žodžiu, pašnekėjau su mama minutę ir viskas, nusprogo. Vėl grįžau Vodafone'o, sakau, kam yra replės. Pasirodo kažkaip Vodafone'o šitos kortelės ne su visom šalim veikia normaliai ir ne su visais numeriais. Tai sako, ai, pas tavo mamą yra abonentas. Jo, sakau. Tai kažkas irgi ne to.
Paskui jie pabandė papildyti 1 eurų mano kortelę ir tada leido paskambinti. Tai man realiai gaunasi. Mamai skambutis, kemar 8 centų, kažkas tai tokio. Sakau, neapsimokas, kau mano mama ir taip žino, kur aš esu. Tai žodžiu, gerai, turiu 80 gigų čia va, man užteks. Dabar gal pavalgyti reikia vlogą. Vištienos krūtinėlė, 2 rūšių ryžiai, daržovės ir kažkoks čili padažas ir tai kainavo 3 eurus. Su arabiška muzika. Cheers, hebra. Wow, o šitą irgi dar užsisakiau, tik galvau, čia nais bus truputį kitaip. Duona. Geras. Karšta. Skanu buvo, dar piragų užsisakiau su ledais, žodžiu, bendroji sumoj, už 2 spraito, tą patiekalą, duoną ir ledus su keiku, nepilnai 10 eurų. Dar vandens prisipildžiau, į maišą prisidėjau, dabar kas liko, nueisiu iki baidarės, pasidedu vandenį ir einu iki parduotuvės. Užsipirk maisto. Biški daržovių, biški vaisių, konservų mėsos, makaronų labai daug turiu, bet neturiu makaronų su kuo valgyti, tai reikia konservų mėsos. Ir kaip ir viskas, galėsim plaukti. Taip pat dažnai gaunu klausimą dėl baidarės, ar nebijau palikti, kai einu kažkur kitur, kai einu į miestą, palikti jo su daiktais, kokius daiktus jėmu, kiek jėmu. Ką daryčiau, jeigu pavokčiau ir panašiai, ir visi kiti negatyvus klausimai. Suprantat, aš neturiu ką daryti. Arba eini į miestą, arba visiškai per visą kelionę neini į miestą. Nes tu negali visų daiktų iš baidarės pasimti. O iš dalies visi yra svarbus. Powerbankai yra svarbus. Turbūt powerbankas tiek pat vienodai svarbus, kiek laptopas iš dalies. Nebus powerbanko, negalėsi kompo krauti. Nebus kompo, powerbankui nebus irgi ką veikti. Nu, tu turi vis tiek kažką palikti brangaus, nes nu ant savęs nesitasysi visko. Tai žinoma, palieku ir droną ir panašiai, ir tiesiog jau eini į miestą su pasitikėjimu, kad viskas bus gal gerai. Kol kas tas man ir pasiteisina. Ypač dabar dar turint meni, kad aš esu Rumunijoje. Bet kaip ir sakau, nu, viskas arba nieko, ta prasme. Aišku, dabar va pasiėmiu su savim kompą. Bet tik tiek, nu, ta prasme, o GoPro'škės, laidai, bankai, nu, daug kas baidarė, bet tu čia jau eini ant pasitikėjimo. Bet iš kitos pusės, nu, čia tik atrodo tai, bet, ta prasme, čia žvėjai ant krantų, jiems tavo baidarė dzin yra. Jiems svarbiau tinklą tyliai įsitraukti ir susirinkti žuvį. Čia, o kas meškerė, tik į galiuką meškerę žiūri, tu praplauki hai hai ir viskas, tom pasibaigė, ta prasme. Kaip ir kiekvienoje šalyje, kaip ir Lietuvoje, kaip ir visur kitur yra, turi gerų ir blogų žmonių. Tiesiog tie blogi žmonės, nemanau, kad pakrantėsi atrainėjasi. Na, aš gal toks naivuolis, bet aš taip tikiu. Bet svarbiausia, reikia pasidžiaugti. Šiandien yra lygiai 100 dienų, kaip aš keliauju. Dunojumi. Geras, jo. Rugsėjo 30. Tai kaip greitai viskas laikas eina. Jeigu užbaigsiu spalio 11, bus 111 dienų. Bet, nu, nežinau. Abejoju, ar spalio 11 spėsiu. Greičiau kažkas bus tarp 11 ir 15. Jo, tai va. Oras geras, vaizdai geri, žmonės geri man. Kogi reik daugiau iš kelionių. Penny market. Varom. Sipirksim.
pusė penkių. Šiandien tokia dienelė, jo, busy, bet pasidariau daug dalykų. Turiu interneto 8 gigų, turiu maisto, turiu saldumynų. Neblogai, ir dar skrandis pilnas. Kogi reikia šitam 21 amžiui. Adios! Bye, bye, ciao! Dabar truputį prieš vėją ir prieš srovę. 500 metrų ir išplauksim iš kanalo. Taip pat gavau klausimą, kiek uždirbu iš YouTube'o, turėdama 60 tūkstančių prenumeratorių. Na tai, kas labai nori sužinoti, kiek uždirbu, tai Social Blade'e galima drąsiai pažiūrėti. O visų pirma, visų antrą, ne nuo prenumeratorių skaičiaus tai priklauso. Tai pagrinde priklauso nuo peržiūrų, kiek jūs renkate peržiūrų ir kokį turinį jūsų kanalas duoda ir automatiškai žinoma, kiek reklamų dedate į video turinį. Pavyzdžiui, kiekvienas kanalas, ar tai, kuris kuria sport, entertainment, kids, travel, education ir taip toliau. Kiekvienas iš tų skilčių, kurį tu priskiri savo kanalui, jisai automatiškai ir gauna truputį skirtingas pinigų sumas. Kažkurie tai yra pelningiausios rytis, tikrai ne travel, kurį aš darau. Bet jo, tai va šitie faktoriai. Kokį turinį dedat, kiek reklamų dedat ir kiek visų pirma peržiūrų surenkat. Prenumeratoriai iš dalies nelabai turi įtakos jūsų pajamom. Bet aš visą laiką sakiau, aš 4 metus filmavau, vloginau savo kelionės, dėjau YouTube'o, neuždirbdamas visiškai necento, nes man tai patinka, tai yra mano hobis, tai yra mano prisiminimai ir tiesiog va per paskutinius metus aš tą patį vėl dariau, tiesiog jau dabar uždirbu, tai darykit tai dėl malonumo, dėl to, kad kažkiek uždirbti iš YouTube'o ar visiškai jį gręžti. Tikrai ne, reikia, kaip Tomi Hoka sakė, tiesiog daryt tai, ką myli. Lemai, mane laivas plaukia. Daryk tai, ką myli ir tai nebūtinai turi būti pelninga, juk tai nėra svarbiausia. Jeigu tu darai gyvenime tai, kas tau patinka, tai viskas, tu jau pasiekė savo tikslo gyvenimo, nes tu jau žinai, ką gyvenime, kas tau patinka, nes daugelis žmonių nežino, kas jiems patinka ir tiesiog daro tai, ką reikia. Salut! Salut, salut! To the Black Sea! Tulča! Tulča! Come from? I started in Donaueschingen in Germany. Tiesiog darykit tai, kas jums patinka, o pinigai patys ateis. Tiesiog tos visus 4 metus, kai aš filmavau, keliavau ir panašiai ir vloginau, tai buvo mano hobis ir man atrodė, kad nerealu yra iš savo hobio dar ir uždirbti, iš keliavimo, iš filmavimo ir aš savo daviau pagrindinį savo užduotį, kad aš noriu iš to uždirbti ir aš noriu iš hobio uždirbti ir man tai buvo svajonė, kad galima keliauti ir tuo pačiu uždirbinėti pinigus, man čia kažkas buvo nerealu, ypač Lietuvos rinkai buvo nerealu visiškai. Bet aš dariau, stengiausi, kūriau, galvojau, kaip save pateikti, kaip kelionės pateikti, kas man patinka, kurie aspektai mano stipriausi yra. Ir po truputį, galiausiai taip ir gaus, kad aš iš savo hobio dabar ir gyvenu. Ir aš vis tiek nesijaučiu, kad aš dirbčiau. Čia žinoma, truputį yra dviprasmis dalykas. Vien tai, kad tai yra mano hobis ir iš to uždirbu, tai man kažkaip keista tai vadinti darbu. Iš kitos pusės, jeigu darai tai, kažką darai ir gauni už tai atlyginimą, gauni pinigus, tai kaip ir darbas, tai toksai 50-50, bet širdyje man tai čia nedarbas. Tiesiog.
Good! Good, very good! Sulina! Sulina! From Germany! Germany! No, no! Nieko nesuprantu, ką sako. Orava! Ave! Jo. Ir svarbiausia, tai ką aš dabar darau, aš jaučiuosi, kad aš nešvaistau gyvenimo, nes aš kaip dirbau samdomą darbą, keletą darbų, aš visą laiką eidavau į darbą ir jausdavau, kad kol aš tą darbą dirbu, aš švaistau savo gyvenimą. Aš švaistau kiekvieną dieną tam darbe praleisdamas. O dabar kažkur statydamas palapinę saloje, per vėją pusiau, Rumunijoje, aš jaučiuosi, kad aš nešvaistau savo gyvenimą. Aš gyvenu gyvenimą. Todėl man niekad nėra nuobodu tai, ką aš dabar darau. Niekad negalvoju, kad man jau per sunku ir viskas noriu viską mesti. Tikrai ne. Čia yra tai, dėl ko aš gyvenu.